apie įspūdžiai. Tiesiog stiprus ir geriai savyklą pagūs. Aplamai, mes gyvenime atrandam tokių dalykų kasdien, kas liečia tą gyvenimą, dieviškumą. Tačiau, kol atrandi, praeina laikas, gyvenimas. Aš manyčiau, kad reikia nešradinėti patiems dviračiai, nes neaišku, ar pavyks ir laiką užtruks. Geriausia ateiti, pasižiūrėti, išklausyti, kur jau ištisas dviratis. Gal patiks važiuoti, patiks dalyvauti. Niekas nepriverčia po to pasižiūrėti verta visada. Ir dabar jau pasižiūrėjus verta praktikuoti. O kaip jautiesi prieš tai ir kaip jautiesi dabar? Daugiau žinau tą visumą ir atradau daug ką naujo, ką įtariau, kad tai yra kažkas. Kaip bendrausiu žmonė, kaip gyvenime, kad būtų žmogus laimingas. Ne tik pas, bet ir tavo aplinka, kiti tie atklausai.